Na štai, pradėjau sėti. Na, va, taip atrodo miežiai. Po savaitės, 8 dienas kažkas tai praėjo po sėjos. Sėta yra 48 kg į hektarą. Milijonais tiksliai nepasakysiu kiek. Tai va. Va, šitai patrodo rapsas, kuris buvo sėtas 16 rūpjūčio. Jo, taip toksai yra įsivystymas. 4 pilni lapeliai. 4 pilni lapeliai. Nėra labai jau, kad taip ištysęs. Tankumas palyginas normalus.